Sveiki visi, aš Ignatas Konovalovas. Kreipiuosi į visus Lietuvos sporto entuziastus ir ypač dviračių sporto mėgėjus. Klausykitės įdėmiai. Aš metu jums iššūkį. Greičiausiai įveikę mano paruoštą maršrutą bus apdovanoti puikiais prizais. Ką jums reikia padaryti? Tai vasario 27 dieną nuo 16 valandos atvykti į Vilniaus Akropolį. Antrame aukšte šalia Elektromar parduotuvės jūsų lauks įrengta Vahu dviračių zona. Lauksiu puikių jūsų pasirodymų. Linkėjimai visiems vahuligans. Čiau. Nu, sakyk. Čia tau nebedaryti.